Penktoje vietoje Šiaulių komandos deganti rankelė Nikas Zeisloftas. Iki šio metimo pieno žvaigždės dar turėjo kuo kvėpuoti, o po jo pragariškas vakarėlis svečiams tik prasidėjo. Nikas Zeisloftas ir dabar gali uždaryti kėlinį tolimų metimų. Pataiko Nikas Zeisloftas, pirmieji jo rungtynių taškai. Ir pataiko tada, kai nebebuvo jokio spaudimo. Tiesiog reikėjo paleisti tą metimą, nes buvo likusi vieną sekundę iki kėlinio pabaigos. Ir Zeisloftas atsidaro šios dienos rungtynėse su trečiojo kėlinio sirena. Arvydas Sabonis apie Donatą Sabeckį kažkada klausė, kas šitas žvėriukas? Belieka konstatuoti, žvėriukas žvėriškai žvėrėja toliau. Taip pat į naudą čia Šiauliuose susitinkančioms dviems ekipoms. Šiauliečiai į Pasvalio tritaškį atsako dėjimu iš viršaus 45-41. Trečioje vietoje filmo Pagauk, jei gali, tesinyje filmuojasi Rokas Giedraitis. Deja, šį sezoną dažniausiai niekas nei gali, nei pagauna. Roko gal niekas ir nepagaus, bet pats jis ne tik gaudo, bet pagavęs ir riebiai auklėja varžovus. Kenetas Geinsas šio epizodo lengvai nepamirš. Panašu, kad už pamokas amerikietis liko dėkingas. Pavogė kamuolį iš varžovų teniškiai ir Roko Giedraičio. Fantastiškas stogas. Nu, Geinsas aukštai kyla, dar kartą pasigrožėkime. Liekame Utenoje, kur gražiausių epizodų fiestą pratęsime su tikra savaitės vyšnaite. Amerikiečių Anthony Islando ir Larono Dendžio atakėlė tribūnose sukelia neprastą šventę. Kreimeris rizikinga, perdavimą bandė atlikti. Islando perdavimas Laronui Dendi ir kraustus iš proto visą Utenos areną. Patiko mano dėjimas? Palaikink.